Lietuvos laikais čia gyveno piktas ponas, kuris mėgdavė savo baudžiauninkus rykšte lyg mirties plakti. Vieną kartą savo laukose suradęs vargšą žmogelį bemedžiojant, kiškį jis buvo paslėpęs jau krūmuose. Pono įsakymu baudžiauninkas buvo paguldytas į lovį ir plakamas lyg mirties. Egzekucijos metu ir pats ponas stovėjo prie lovio ir be paliovos rėkė: duok kiškį, atiduok kiškį, duok kiškį. O ponas nuo rėkimo balsą praradęs. Šis nutikimas ilgai strigo kaimo žmonių širdise ir buvo perduodamas iš kartos į kartą. Visų pirma, ačiū Jums už Jūsų tradiciją čia susirinkti šitoje šventėje. Ačiū svečiams, kurie atvyko į šitą šventę. Ačiū organizatoriai Giedriai, kuris surinko šitiek žmonių. Be abejo, mūsų Veronika Pavilionienė, kurią mes išgirsime šiandien, tai deimančiukai, kurie padeda mums būti lietuviams, būti savo krašto patriotais. Ačiū Ferdinando Jakšiui, kuris tikras Dokiškėnas, ne viena šventė be jūsų neapseina. Ačiū Sauliui Šalteniui, kuris tiek išgarsino Dokiškį su Dokiškio baladėmis. Galim paploti be abejo už tokius dalykus. Visada galime padėkoti Jasiūnui, Švežikams, Vigeliams, abiems Jasiūnams, aišku, bendruomenės pirmininkui ir ūkininkui ir daugeliu kitų, kurie bet kokiu atveju, ar snigtų, ar lytų, ar keliai būtų blogi, nebūtinai remiasi valdžios parama, pagalba, be abejo paprašo, bet jeigu nespėjom, visada patys pasitvarko. Artimesnis. O pirmą kartą apie Dokiškį sužinojau labai seniai, prieš keliasdešimt metų. Mėgdavau kadaise į užsienį neišleisdavo, tai važinėdavo su mašina, atsisėsdavo ir kur akis veda, pagal saulę, kaip miške. Ir važiuodavo tais kaimo keliukais. Ir kažkada čia važiuoju, žiūriu rodiklę, aš nežinau, kur tas yra. Kolūkis kelias į komunizmą buvo kažkoks. Žiūri, traktorius nuvirtęs, kaip visas kelias į komunizmą, viskas apvirtę. Tai ir paskui važiavau ir negalėčiau to maršruto pasakyti. Ir važiuoju ir žiūriu, šviečia, gražus Dokiškio vardas. Ir mane iš karto sudomino. Aš pažiūrėjau bažnyčią, buvo vakaras ir man pasirodė labai didelis ir gražus miestelis. Ir tada, kai man... Ir tada aš neatsiklausęs Dokiškėnų ir pasiėmiau šitą vardą, pasivogiau. Nes iš tikrųjų, prieš 15 metų po spektaklio ir knygos nepamenu, aš gavau tokį piktoką laišką, kaip aš drįsau, nesiklausęs Dokiškėnų, paimti ir kažką netai paprašiau, ar vardą netą pavardu, tai žodžiu, aš dabar atsiprašau, jeigu ką užgavau. Ir blogi Dokiškėnai buvo, aš manau, įrašymas irgi yra savotiškas kaip ir mišas, ir jeigu tai darai su meile, nebūdamas teisėjų, mylėdamas visus, tai aš manau, reiškia, kad tas kažkur nepraeina veltui. Ir man malonu šiandien būti čia ir sveikinti jūs ir linkėti Dokiškėnams sveikatos, ilgų gyvenimo metų. Gyveno ir mirė žmonių ir nežinojo, kur tas Dokiškis užmestas tarp kamajų ir užpalių. Ir šiandien mes Giedrutės dėka va šitą svajonę savo išpildėm. Ir aš tikiuosi, kad tai bus kasmetinis ir galbūt net išauks į kažkokį tai tarptautinę šventę, netgi Dokiškio baladės. Nes tų baladžių mes turim pasauly labai daug. Ir ką nors išsirinkti dabar ar skaityti, visada reikia savo šaknim. Ir aš labai džiaugiausi, kada pirmoji daly girdėjau tą mūsų dokiškietišką kalbą, tarmę, begaliniai širdį sudraskė ir sujaudino.
nes jokie raštai turbūt šitaip nepasakys, ką pasakė šiandien Vilučių moteris apie tėvynę, apie tėviškę ir apie gimtinę. Tai aš žemai lenkiuosi Vilučių moterim, išgirdęs tokius jautrius žodžius, kad mes visi galėtumėm už savo žodį kažkaip tai atsakyti ir kad mūsų žodis prasmingai nuskambėtų ir kad žmonės apsiverktų. Tai yra labai prasminga ir gera, nes ašaros kaip čia mus pravalo ir mes daromės tikrai daug dvasingesni, geresni žmonės. Su kuriais anksčiau kartu buvom bendražygiai, su kuriais ir dabar va čia va šypsasdavo ir Algis Narutis va. Iš šona dar čia ir va Raimondas šypsas, žodžiu, daug kas šypsas. Taip, kad gal tada aš pabandysiu tų gitarų, kaip panašiai skamba ir padainuosma, kaip gal netgi kartu padainuosma, gerai? Sudarėm. Tik neaišku, kas tau gert paduos, jeigu grįžęs, duris uždarytas. Regis išvykau tik tai trumpam, tik kad pažiūrėčiau savo iš tolo ir neaišku, ar tai užtrukau, ar dvasia ir kūnas jau nutola ir neaišku, ar tai užtrukau, ar dvasia ir kūnas jau nutola. Aš sugrįšiu, gaila tik trumpam, kožnai genialai parenkam natų, kad išlingi pirštai iš batų, gyras paukštelį batų nežiūrė, ale kiekvienas padiesnį turi. Čiulbėk, paukštelą, čiulbėk, lydėk genialai, lydėk. Čiulbėk, paukštelą, čiulbėk, lydėk dainelai, lydėk. Dabar susirinkę girdinam stygas, kad ne tos stygas aš pultų lygas. Sėdima būdų dangaus vidury, laimingi. Da nežinam, kad nieką nežinam, kad nieką neturim ir kaip turintėm sopą. Ir nežinam, kad esam dangui. Jau trečias tūkstantmetis po Kristaus, ragis visiems turėtų užtekti ir duonas, ir šviesas. Avis plaka ir plaka mano tarmi, buktais pragilais asilikusiais iš 19 amžiaus, kaip rugelius iš tėviškės lauką, kaip linus rauna ir murgda. Krenta mano tarme dabėn, dūžta į akmenį, pažyra ir suskamba kažnoj širdį, tokia švelni ir lengvutė, valik pūka, ir pakyla aukštai, aukštai, kad rozais nebetaskiri, kur saula, a kur tarme, taip ryškiena šviečia, kad net kečiausia runka net svožyje jas aš gesyt. Jaunystėj žydime, jaunystėj vystame, prie saulės žydinio tik mirksnį švysterim, pečiais ir sąžinė griūtis atlaikome, ir viskas amžina, ir viskas laikina, prieš kalną rytamės, nuplaujam pūvenas, didžiausias įtampas atlaikę, griūvame, šviesos kai mažinas išvystam klaikumą, ir viskas amžina, ir viskas laikina. Be skausmo negimė daina dar niekieno, o poetams ilgančios vietų, kam į ugnį mesti jų eiles, pagailėkit viešpačiai poetų, kas jų nelaimingų pagailės, ilgų, ilgų man ant svieto verkia ir malšina sopulį vynu, vienišas, lietuviškas Petrarka, liko kelios dešimtys dainų. Sudiev,
kvietkeli tu brangiausias, sudėjai ir laimę man bėdinam. Matau paskyrė taip aukščiausias, kad vargtant svieto reiks vienam. Ona, per šventą, per šventą, per šventą Ona, per šventą, per šventą, per šventą O. Daugiau apie Oną nemoku, atsiprašau. Labai galiu, o mama yra nuo jų žimtų. Tai... O vyras tai gimė Žaliakalny Kaune, bet jis sakė, nesvarbu, aš galėčiau būti ir Afrikoje, vis tiek aš aukštaitis. Taigi, ko gero, mane kaip marčia ir jūs ir kviečiat. Man tikrai labai smagu, bet aš eidama į čia galvoju, nu Dieve, nu ką padainuot, kaip pradėti. Tai gerai, kad man kilo ta mintis iš tokio liaudiško šokio apie tą šventą Oną. Noriu toli mano tėvynėlė, negaliu davei. Visi! Toli mano tėvynėlė, negaliu davei. Užimti. Ta jau nesikį bandė, gavo galvon, pasitraukė ir štai visi mes čia gražus, stiprus, nenugalimi ir esam tikrai savo šalies didžiausi mylėtojai. Rusus buvo tėvynę mylėjo ir užpilį Gedimino galvelę padėjo. Ir užpilį Gedimino galvelę padėjo. Buvo duobė, nu ir žodžiu, vasarojau savo namuose, Kapčiamiesty ir atvažiavo bičiuliai. Ten vienas buvo bičiulis, kuris man labai rūpėjo. Ir, žodžiu, kaip paprastai, kai atvažiuoja kokia nors kompanija, tai Veronika padainuok. O aš buvau tik išmokus iš labai garsaus dzūkų dainininko Zalansko vieną dainą. Nu ir aš paskui ją padainuosiu visą, bet dabar, kadangi pasakoju istoriją, tai neišeina visos. Ir aš taip, kaip sakoma, atsiremiu prie sklepuko durų ir uždainuoju. Bėkia žirgelė, bėkia baralė. Ir aš visai neįtariau, kad aš namuose turiu baisę konkurentę. Staiga prisiartina prie manęs tokia kuoduota pilka višta ir užgėda kar, Jėzau. Nu visi aišku pradėjo juoktis, pagedo ta daina, bet aš galvojau, kad tai yra atsitiktinumas. Ir žodžiu, aš ją ten nuvijau, nu ir toliau aš vėl dainuoju. O kaip dabėgsit sraunių upelį. Ta višta taip tykim, po jazdom ateina prie manęs, prisiartina ir vėl kar. Nu, žodžiu, pairo tas dainavimas ir jau tiek to. Ir paskui kažkaip jau pavakarys mes nuėjom, įsimaudėm, grįžtam, išgėrėm arbatos ir dabar manęs visi prašo, Veronika, pabaigtų tą dainą. Aš dainuoju ir tik matau, kad mano bičiulių jų buvo 7, atrodo. Matau, kad akys kvadratinės, Dieve, per bulbienojus, kaip naikintuvas ta višta, kažin kur buvo nuėjus, kai tik išgirdo mane dainuojant, atbėga užduosus kar. Ten, kur šlama pakelis karžynas, kur viniguoja Nemuno, ten, kur mūsų mylima tėvynė, ten, kur amžius gyvoja Lietuva, ten, kur mūsų mylima tėvynė, ten, kur amžius gyvoja Lietuva. Vėjas ūžia, roptelėliai kaukia, eską vilėja, pakilo aukštai, tamsos akys sužiba pro kaukę, surėm žemę ir gimdinama. Šalona gimdinė, tu Lietuva, tu mano, tu graži tėvynė, Lietuvėlė, tu mano, šalona gimdinė.
sugaustas žodelės, neplausto žodelės, Dunojo vandenį. Atskrido baseinas, du, su raudonom kojom, du, sėdosi ant vartų, du, mama paduok kirvį, du, vyksi iš kirvio, du, malkas kaposiu, du, košį virsiu, du, o kur tavo čkiaulais, du, nuskrido kalnuosna, du, o kas tuose kalnuose yra, du, sidabrinė pies, du, o kas tom piestonu, du, turėsiu išeiti, niekaip negalėsiu pasilikti. Kai buvo krapštomi, sovietų kariuomenė krapštoma iš Lietuvos, tai atrodė, kad šita daina, kurie kokį porą šimtų metų, jinai buvo parašyta, būtent taip tiesiog parašyta į temą. Aš eilutę padainuoju, jūs pakartojat, tik garsiai, aiškiai, nu taip kaip moka gerai pagėrę aukštaičiai. Gerai, alaus, aišku. Šalia kelelio kelužio, raudona rožė žydėjo, raudona rožė žydėjo. Angliškai nemokytas valstietis, vis prašiau, gal ir tavęs prašiau, neskubėti ir neįsižadėti. Rytmečio rasos ir obuolių, tarp šakų pro skaudrų gruodžio vėją, o ko apsakyti negaliu. Ko ir tu, kadais ir aš ilgėjomės, o Lietuva ir jos neparašiau, vien ištart ją man suvirpa lūpos, kad kodėl ją minim vis rūsčiau. Ji pati prieš oligarchus klupo, ji pati pabėgo nuo savęs, nuo savų, kur piktesnė už priešą, liko mus valdyti ir vis sparčiau. Ja po lopą ir po kąsnį plėšo, šių tiek svajų, kai giniesi najų, viskas lieka toli ir toli, toli, bet sugrįžta ir vėl apgaulinga giesmė, pasiekt tu gali. Tad ir vėl tu eini, tu tiesiog gyveni pražūtingam kely. Tolin, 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 nebesvajosiu. Tolin, tolin,